Taip, laiko pasiliekas, skubame į biblioteką, nes tai nuostabi vieta, į laisvalaikį skirta. Pasaką gali skaityti, jei nedidelis esi, jei paaugęs truputį, ką mokykis į eilėraštuką. Paauglių visų tikrai laukia knygų čia pilnai. Ir mamyčių, ir tetukų lauks spalvoti žurnaliukai, o senjoriams visada bus duota nauja knyga. Mili knygučių draugai, bibliotekininkai, Zarasų meno mokyklos jaunieji atlikėjai, kviečia pasiklausyti pavasarinių melodijų. Thank you.
Thank you.
Pavasaris jau bibliotekai sklando, skamba lieja saulėta diena, kai
turėsit laiko, paskaitykite truputį. Tavęs laukia Kučiūtė, Wolfas, Neitas, Karsinis, dar kelionė aplink Lietuvą ir Zarasų biblioteka. Su šventė, mielosios bibliotekininkės. Ačiū, kad mokate mylėti knygas, nenabačiai leisti dienas. Ačiū, kad mokate keliauti puslapiais, su visais susidraugauti. Šilto ir jaukaus pavasario, iki kitų susitikimų. Aplankykit biblioteką, ten gudurčiai pasilieka.